Žaidėm prieš gerą komandą, su gera sistema. Tikrai buvo, nu, natūralu, kad šitų rungtynių aš šiek tiek kaip ir treneris laukiau, man buvo pasitikrinimas toks. Įdomu buvo pamatyti, kokia mes čia lygmenyje tiek psichologiniam, tiek taktiniam, sakykime, kaip mes pasiruošę. Ant kiek tai mūsų darbas dar prieš tai buvo, aišku, aš jau negaliu netikėti vyrais mūsų darbu, bet vis tiek. Atvažiuoja vėlgi antra komanda, Rytas buvo antra, dabar Panevėžys antra, kaip čia minėjo juos, jie karščiausia komanda. Tai smagu, mes dabar turbūt tokie tapom. Tai man buvo įdomu pamatyti, nes jų labai geras fiziškumas komandos. Buvo matyti, nu jie, kaip sakau, tų įkrų turi nemažai čia bicepsuose, blauzdose, šlaunyse. Tai tas toks eurolyginis fiziškumas, galiu net sakyti, neveltui jie Žalgirį įveikė. Tai man buvo labai įdomu, kaip mes sustovėsim, kaip atstovėsim tą vyrišką kieto kovą. Šiandien kamulius iškart matau 38-27 mes laimėjom. Tai reiškia, akcentuoti dalykai buvo padaryti. Ir be abejo, man smagu, aš džiaugiuosi už komandą. Aš jiems ir sakiau, mes dabar nesam ne tik atkarščiausia komanda, kaip mus be pavadintų. Vėlgi, sakau, nusiraminat, Hebrytė, susidedat tyliai daiktus ir einat ramiai savo ten, ką norit tą daryti dvi dienas. Bet čia nepradėkim dabar vėlgi pūstis. Galėsim pasipūsti, jeigu ką nors nuveiksim po sezono. Dabar, aišku, turim teisę pasidžiaugti. Įveikėm vėlgi grandų komandą, aš taip jau pavadinčiau juos dabar, nes tikrai gera komanda, tikrai gerai žaidžianti, turinti gerą stilių, įdomų. Bet mums pavyko juos nukirsti. Aišku, buvo tas momentas, kertinis, kada jie grįžinėjo. Mes trečią kėlinį vėl išėjom, neišeina keiktis į tą pyp, dabar turėtų būti kokie trys keiksmažodžiai mano. Išėjom tokie visi vėl afigeni vis dėlto čia, plus 17 po dviejų kelinių. Nu, ką mes turim kaip visada, tą duobę, praradom lygioj vietoj kamulius, nepadarėm dviejų darinių ten, kur reikia. Aišku, piktas ant Bryanto, žiauriai esu piktas, bet aš neturėjau ką daryti. Iš tikro, Marius gavo čiurnos traumą. Marius labai puikiai jį pakeitė ir jis padarė būtent tą pliusą, minusą labai gerai antroje, kur mes pasidarėm tą nemažą, sakykime, persvarą. Bet aš tiesiog jo neturėjau. Turėjau traukti Igną, visiškai avarinė situacija, visiškai dabar neturiu Šenono, Marius. Dabar Ignas, nu, aišku, ar sakau, tokia. Tai buvo sudėtinga man viską tą išvairuoti, bet kažkaip pavyko. Pavyko sustabdyti, nuraminti, pasidarėm tą, ką reikia, vėl pradėjom mušti ten, kur reikia, ką mes norim. Ir, nu, ir grįžom atgal į tas rungtynės. Nu, tai ir ramiai kontroliavom. Vėlgi Bryanto tas paskutinis prarastas, vėl turiu imti degint minutę, vėl iš naujo vėl viską daryti. Tai man nepatiko požiūris legionieriaus, jisai linksminasi žaisdamas, kaip jisai sako, bet man neįdomu, man yra karas, man čia iki linksmybių, kaip linksmybės po sezono, galėsim veidų į mišrainę įkristi, jeigu norės pasilinksminti, bet dabar tai tikrai ne tas laikas, čia linksmintis dabar ir čia turint plus 17 prieš Panevėžį liko vienas, labai greitai, per 5 minutės. Tai vat, kur mus su linksmybės atveda. Treneri, jūs minėjote apie tą sudėtingą situaciją, kai sumažino Lietkabelį skirtumą iki 1, 52-51 ir turbūt išskirtinių liaupsių nusipelno sugražinant komandą į rikiuotės. Po tos minutės pertraukėlės dar ir Gytis Radzevičius, teisingai? Na taip, mes darėm tuos momentus, nu, ten mušėm juos per vidurį. Kaip nekeista, atrodo stiprus vyrai, bet tikrai galima juos mušti. Tam tikrose situacijose mušėm, jie dvigubinosi, numetinėjom, Gytis pataikė vieną metimą, paskui pakartojo kitą metimą pramestą. Tai nu, mes tą darėm iš tikro. Mes laikėmėms plano ir aišku, Gytis mūsų labai didžiulė grandis, svarbus žmogus, bet be jokios abejonės man labiausiai strigo vienas epizodas, kur Žygimantas Skučas, kamuolys ant žemės, jis ten tą su tuo raiščiu galva, kai trenkė į tą žemę, čiupo tą kamulį, nu, tai rodo, kad mes rodėm tą energiją, rodėm atsidavimą. Ir aš nenoriu dabar tik pasakyti, kad mes laimim vien todėl, kad man žaidėjai tik tai dėl to, kad kaunasi, dirba, teisingai daro dalykus. Jau matau, kad jie auga.
tam tikrose situacijose, kad jų jau šiek tiek talentas atsiskleidžia, kad aš galiu jų tą talentą atskleisti. Tai nėra vien tik tai tokie darbiniai žmonės ar kliukai, su kuriais čia aš čia kaip kareivėlius šaškės stumdau. Tai yra tikrai turintys jau ir talento, kai kurie ir prideinėja. Man tas pats Ignas labai maloniai sveikintinai nustebino, kaip jis ramiai žaidinėjo, kaip jis darė reikalingus dalykus, kaip mes komunikavom kartu, jis kaip tikras žaidėjas. Čia vėlgi Antanui Sireikai yra nemaži nuopelnai, nes jisai leisdavo žaisti, žinau jo stilių, vėlgi Antano, kad jis duodavo tokius dalykus ir Ignas nepasimetė labai greitai šitoj situacijoj. Nes kitu atveju ir Ignas turėjo 4 pražangas. Tai sakau, buvau nu, tokioj padėtyje įstumtas su tokio komanda žaidžiant, kad nu, neįtikėtina iš tikro. Sudėtingesnės situacijos negalima man buvo sugalvoti. Bet kažkaip pavyko išlaviruoti ir manau, kad teisingi sprendimai, mūsų teisingas mušimas. Aišku, gynyba. Nu, aš nesakau, 77 ten Panevėžiui, gal tai nėra blogas skaičius, bet mes, nu, mes atidavėm į ranką 16 klaidų, per daug. Nu, ta prasme, mes ten atidavėm, nežinau, kokius 3-4 kamlius, kurie nubėgo mum įmetė. Nu, visiškai kvaila, išsimetant iš auto. Nu, tokių dalykų negalim daryti, jau, nu, tą lygelį turėtumėm jau išlaikyti tokį brandumą, daug buvo brandumo, bet tas va, tokių 10-20% mes tokį nesąmonę atidavėm, ten jiem gražindavom žaidimą, kad jie pajustų, kad galbūt gali kabintis. Nu, mane tas erzina iš tikro. Tai va, tas va, momentas buvo. Aišku, man smagu, kad mes laikėmėms plano, leido mesti jiem per rankas, o jie taškė tuos metimus. Man net keista tokios stiliaus žaidimas, toks buvo 363 taškai iš jų pusės, bet mes žinom, ką jie žaidžia. Treneri, ką tik Rytas nugalėjo Neptūną, tai reiškia, kad jūsų komanda sujaukė visiškai nusistovėjusią hierarchiją Lietuvoje, dabar yra ketvirtoje vietoje tvirtai. Mes dabar ketvirtoje. Jo, jūs dabar ketvirtoje. Per vieną pergalę nuo trečios. Nebaisu, treneri, kad komanda tokio lygio sportinė forma pasiekė galbūt per anksti šį sezoną? Aš nemanau, kad mes pasiekėm gerą fizinę formą. Mes ją laikom optimalią. Nes sezonas ilgas ir čia dabar mums išlaikyti, mes nesmugiuojame į tą momentą dabar ant kokio karaliaus Mindaugo, kad čia būtų mums forma, po to mes krisim, ne, mes bandom išlaikyti ją optimalę ir aš nemanau, kad mes dabar esam geriausioje fizinėje formoje. Gailiausiai yra tai, kad aš neturiu, kad netekau Šenono dar ir Marijaus Runkausko. Tai dviejų žaidėjų labai svarbių žmonių, tai man tas yra sunkiausia ir tikrai nelengva situacija, tiek šiandien buvo žaisti, tai man reikia, nu vis tiek, kaip sakant, jeigu noriu parašyti knygą, tai man reikia tušinuko Parkerio, tai aš dabar jo šiek tiek neturiu, turiu tokį pieštuką aplūžusį, tai va, tas verzina, bet nu kažkaip spręsim šitą situaciją. Yra Arnas, kelsim Arną, geras vyras, šiandien labai puikiai atstovėjo, tas 3-4 minutės, kiek jis žaidė, tikrai ačiū jam. Tai va, bet šiaip džiugios nuotaikos įveikti tokį varžovą, tai yra smagu parodyti, kad mes galim, galų galia dabar jau žinom, kaip jį įveikti, nes pirmos dvi rungtynės buvo visiškai nesusikloščiusios. Aišku, neįveikta Žalgiris, bet aš dėl to nepergyvenu. Žalgirį tik viena komanda yra įveikusi, taip pat čia vis dėl to yra nu, elitas. Paskutinis klausimas, grįžtant prie rungtynių, vienas jūsų klubo darbuotojų, jo pavardėjais neminėta, bet vadinkim jį Eimantu, po rungtynių sakė, kad šias rungtynės laimėjo Žydrūnas Urbonas, toks buvo jo komentaras ir pasakė, jog labiausiai tai buvo susijęs su gynyba, su specifinė gynyba. Ar tai yra gynyba ir gal jūs galit konkrečiau pakomentuoti prieš taikytą prieš Dimšą ir prieš Šakyčių, kurie prastai labai atrodė pirmoje dalyje? Nu taip, mes tuos dalykus nukirtinėjom jiems, sakykime, žinojom, ką jie žaidžia, kur mėgsta Dimšą, juolab aš jį labai gerai pažįstu. Čia jis pas mane pradėjo žaisti į žaidėjų ir pamatė dabar Čianakas ir jį nupirko kaip į žaidėją, aš jo labai norėjau pasilikti, sakykime, šitie metam, tikrai puikus aukšto lygio žaidėjas. Bet aš žinau, jį pažįstu jį kaip kurios stiprios pusės, kurios silpnesnės pusės, taip kad mes tuos dalykus nukirtinėjom, bet ne todėl, galų galia jau buvo praėję du ratai, matosi, kuris vėlgi, kuris stiprus, kuris ne. Kai kas pavyko, galbūt taip sakykime, nu, 80% pavyko tuos dalykus nuimti. Dar jis čia nuo lentos vieną tritaškį, tai realiai 10-2. Tai duok dieve, kad taip tik tai jis švaistytų ir mėtytų tuos metimus. Nuo lentos nesiskaitė. Nuo lentos lenkiškas, kaip sako vaikai, lenkišką įmetė. Ačiū labai. So coach, your comment about again. Congratulations to Juventus. We didn't play, we didn't act on the court like we are second place team in LKL.
this is always coach responsibility. Okay, and after that first half, we tried to do something, but like it's not, we didn't deserve anything more than defeat today. We went to play with more energy, with, I can say, bigger motivation, and one more time, congratulations to them. Taigi, treneris minėjo, kad Lietkabelis šiandien nežaidė taip, kaip turėtų žaisti antra komanda Lietuvos krepšinio lygoje, kad po pirmos rungtynių dalies dar bandė kažką padaryti, tačiau Juventus komanda šiandien žaidė su didesnė motivacija, su didesnė energija. Ir kaip pats treneris minėjo, kad Lietkabelis šiandien nevertas daugiau nei pralaimėjimą. Coach, especially the first half, your leaders, Dimša and Šakić, played not as we usually see them. What was the reason of that? I don't know. If I know, I will solve that. But at the moment, I don't know. And we play as a team terrible, like we didn't practice anything. And this performance, we can show without coach also. And the fact that we shoot 36 three points and 26 two points, for me is, I don't know how to say, katastrofa. Tai klausimas buvo apie Džerko Šakičiaus ir Tomo Dimšos žaidimą, kad jis pirmoje rungtynių dalyje nebuvo toks, koks jau įprasta matyt. Tai treneris minėjo, kad jis tiksliai priežasčiau kaip ir negali įvardinti, kad komanda visa žaidė blogai kaip pati komanda. Ir tas ir lėmė tokį prastą žaidimą šiandien. Coach, that was the third game against Juventus this season. The first two games you won. How much different Juventus is now comparing with that last two games? I cannot answer. I just thinking about my team. It's like it's too many games in LKL, and we play against each team four times. I don't have a comment. Tai klausimas buvo apie Juventus ir Lietkabelio dvikovas. Jų šį sezoną buvo trys. Pirmas dvi laimėjo Lietkabelis, šiandien pergalė šiandien Juventusas. Ir klausimas buvo, kaip pasikeitė Juventusas nuo tų pirmų dviejų rungtynių ir į ką treneris sakė, kad jis negali atsakyti šį klausimą, kadangi jį domina tik jo komanda ir jis susifokusavęs yra į savo komandos žaidimą. Talking about your new guys, Richard Kuksik and Gilvydas Biruta, how much they are improving the game now? Now they were on one point, they start practice with the team, like, and now it's normal they're going down. And that's normal, and we expect that. We must go through that together, and I hope that they will show their best faces after FIBA window. Taigi klausimas buvo apie Lietkabelio komandos naujokus Gilvydą Birutą ir Richardą Kuksiką, kaip treneris vertina jų žaidimą. Į ką jis atsakė, kad na, viskas normalu, nereikia tikėtis, kad jie demonstruos kažkokius stebuklus ir iš jų žaidėjų tikisi daugiau po FIBA langą. Thank you, coach.